kiek va to drono. Kaip nesustoja, taip nesustoja. Striukyti ir į trasą. Pirmas kartas. Pirmas kartas, kada pradedu šitoj kelionėje dieną su lietum, kad reikėtų pakuotis daiktus per lietų. O vakar užbaigiau 40 dieną. Šiandien jau 41. O bendrai pagal numeraciją, hashtagus, kaip matot, kelionės 50, dabar šita bus antra, atrodo. Juda blink 2 mėnesių, kaip aš jau nesu Lietuvoj. Lembo. Laikas lekia. Atvažiavau iki kavinukės, pavalgyti. Kelis kilometrus parėdėjau, nes neturiu nei vandens, nei tušių skrandžių, reikia pavalgyti ir minti toliau ir lietų. Gal visai gerai, šiandien laukia turbūt link pusantro tūkstančio metrų sukilimo, tai tikrai sunki dienelė. Aš bent taip įsivaizduoju. Nu va, čionais tėvo vaisiai, kur yra skinami nuo palmių, turbūt matėt nekartą mano vlogose, tai iš jų spaudžiamas tas aliejus. Iš pačio vaisiaus ir paskui dar iš kauliuko. Tai žodžiu, visiška 100 maksimali nauda panaudojama, išnaudojama viskas, kas yra. Ir paskui tokiais sunkvežimiais transportuojama. Nu gal tokiais. Arba tokiais. Šitą moteriškę labai susidomėjus manimi. Bet Aini sakė, jie nesupranta privatumo, jie stovės prie tavęs to, kol, nežinau, ateis naktis, vidurnaktis ir panašiai, tai sako, tu tiesiog jiems pasakyk, kad tu nori privatumo ir jie pilnai supras, sako, būk su jais nuo širdus, to prasme, nes jie neturi, kaip mes, tarkim, supratingumo, kad ai, čia, arba gal žmogus nori privatumo ir nueisim arba patilėsim, neatsisėsim šalia jo. Sako, jie šito nesupranta, tu turi jiems grinai pasakyti. Kaip vaikui, ta prasme, ne, aš noriu privatumo, ne, čia nesisėsk ir panašiai. Jie neįsižeis tikrai, sakė, tiesiog būk su jais atviras ir nuoširdus. Ok, sakau, gerai. Daužau kalniuką, susiradau draugą, jau turi 7,80, dar 200 iš šito kalniuko viršaus. Ha? Yeah, I'm filming. Are you a YouTuber? Yes. Sako, šiaip neblogai šneka angliškai, sako, gal tau padėti? Sakau, kaip tu man žodį padėti, kai aš dabar minu į 9%. Tai sako, va, imk tipo už jo rankos ir tipo jis mane patems. Sakau, aš savo nesukčiauju. Užmysiu čia į šitą kalną. Ne problema. Ne problema. Bet tik tokios problemos gyvenime būtų. I'm okay, and you? Huh? How are you? How are you? Why he's not answering?
How are you? Hey, how are you? Come back! Atrodo, nuskubėjau. Kam klaus how you, jeigu nuvažiuoji? Čia jau pasiekį tą lygį, kai galėjau vieną ranką 89% skapot, kitą ranką filmuotis. Patinka man. Atsimenu, kai į Norvegiją įvyniau Vitrolio kelią. Gal kas nors jūsų esat matę arba ir pravažiavę. Nu, ten pats populiariausias kelias visoje Norvegijoje. Galit paguglinti trolių kelias. Tai aš jau iki jo buvau neblogai užsigrūdinęs. Nu, sakykime, kaip dabar. Tai buvau ant tiek pakalęs, kad irgi myniau vieną ranką. Kaip dabar. Tik tenais biškį kitoks sukilimas. Ten biškį stačiau buvo. Tai aš su kita ranka pasijungiau Facebook'ą ir pasileidau live transliaciją. Tai beveik ir užminiau visą trolių kelią. Ir tada Amirą sutikau ant jo, ant kelio, tai žodžiu, stipri dienelė buvo. Video pabaigoje įmesiu tą video nuorodą. Galėjus pasižiūrėti. Dabar kažkojam. O, dabar tik 4% nukrito. Gerai. How are you? How are you? Keli. Bad luck. Hello. As you can see. Neblogai čia kapoju, jau virš jūros lygo, 1.284, o bendrai 1.079. What's up? Ir barsos, ir restoranas, linkėjimai fanams. Tai čia aš staptelėjau, tik ta muzika labai erzina. Tai net ir barsos, oi, jo, ir barsos meniu. Nu, vaizdelis geras. Iš apačios atvažiavau. Jo, iš ten kažkur. Sukilau normaliai. Debesis visai čia pat vaikšto. Jo. Nu, aš dar kilsiu. Apie 150 metrų. Nu, čia baika. Tada po truputį leisimės. Dar bus biškis sukilimo, bet čia sukilau šiandienos bazę. Nu va. Tas kukurūziukas. Čia kukurūzai jų klasikėlė, kiek pastebėjau. Būt vienas pavieninių patiekalų. Tik tai vėl pamiršau pasakyti, kad be prieskonių, nes paisi, tai biškiu padėks liežuvis, bet yra arbatos. Barcelonos pietus.
beždžionėlės aplinkui smarvę. Lemo makaronai kokie geri buvo, nesitikėjau, kad bus ne aštrus. Perfect. Bet užtat kukurūzas aštrus. Nu, biškiai aštrus, bet antro AST prireikė. Nes kai valgėm Balkanuose, tai buvo saldus kukurūzas, tai tikėjus ir čia. O čia patepliotas biškis su čili. Bet nieko. Blemba, tik kad draugas atsiuntė straipsnį, kad rusai pradėjo pulti Ukrainą žiaurų. Tu prasme, kosmosas. Aš kai nelabai sakau, kas vyksta pasaulyje. Čia pats derinosi Indonezijos išgyvenimą. Tai nežinau, nežiūrėjau. Ir bam, draugas atsiunčia sprogimai. Lemba, blemba. Atrodo 21 amžius, bet kažkaip vėl ritamės į 20. Kai sakiau, kad visi miestai man labai panašus, tai žinokit, šitas tai atrodo labai pavargęs. Nu jau ką, esam 1-4 virš jūros lygio. Tai iš karto jaučiasi, dingo bananai, dingo palmės, prasidėjo lapuočiai, spygliuočiai, temperatūra žemesnė, mažiau drėgmės, tai šiaip tais smagu minti tokiam aukštį, biškį tokia atgaiva. Ir smogo mažiau. Gerai tikrai atrodo. Sinabungo kalnas. Atrodo kaip ugnikalnis. Tokia struktūra. Bet ne ugnikalnis. Aš iš jį buvau pasižymėjęs žemėlapį dėl viso pikto, bet mano šitos kelionės planuose kol kas yra tik tais Krakatau pamatyti. Nu, gal ir užlipti, jeigu įmanoma. Ir Merapio ugnikalnis pats aktyviausias Indonezijos. Tai bus Javo saloje. O šitą tik tai pasižymėjau dėl viso pikto. Bet nuo šono atrodo tikrai labai gražiai. Tai gaila, kad biški debesėlį viršūnį užstoja. Atvykau į Lingą kultūrinį miestelį, kuris taip pat žymimas kaip lankytina vieta. Sakė, kad rašo mano 2012 metų tik čianais elektrą įvedė. Tai toksai gan kuklus, šiaip nežinau, dėl ko čianais lankytina tą vietą. Kažkokia autentika, pasižiūrėt, kaip žmonės gyvena. Bet šiaip tais, nu, labai pavargė. Viskas čia atrodo. Bet už to turi gražų vaizdą kalną. Čia jau neužginčytina. Bet šiaip tai nežinau, kodėl jie traukti šitas įlankytinas vietas. Aišku, aš suprantu, dauguma turistų Indonezijai keliauja ne dviračiu, o motoroleriais arba automobiliais. Tai Aini irgi sako, kai tipo turistų klausia, nu kaip jums Indonezija, žiauri fainai, viskas smagu, geri žmonės, tarpsme, linksmi žmonės, viskas fainai. Bet sako, jie nemato tai, ką tu matai, jie nemato tos
tos rutinos, nes jie nuvažiuoja iš taško A į tašką B su kokiu automobiliu ir jie tik susipažįsta su tai žmonėms daugiausiai, kurie dirba su turistais. Tai jie ir bendrauja visaip kitaip ir tada automatiškai turistai gauna visai kitokį įvaizdį apie Indoneziją. Tai sako, jie visai ką kitą mato, ką tu matai. Tai gal čia jiems svari yra tas kaip lankytinas taškas pasižiūrėti iš arčiau, kaip gyvena tie vietiniai, bet man tai čia, nu ką aš žinau, gal truputį architektūra kitokia, gal biški tokia, labiau tikrai labiau krikščioniška, tokia nemusulmoniška, bet nu sąlyginai labai labai panašu, ką aš matau kiekvieną dieną. Jo, ką važiuojam toliau, nusižiūrės krioklį, kaip iš tolo ten, tipo, kaip lankytinas irgi taškas, paskui prie žiūriuko. Nežinau, kaip čia seksis šiandien, turim jau 4 valandas. Ir turim 1337 sukilimo. Išties įspūdingai atrodo kriokliukas, bet man asmeniškai tai dar geriau atrodo Tobo ežeras. Stipriai, tikrai. Tai krioklys vadinasi Sipiso Piso. Jo. Tai, nu, sorry, kad gal biškį šviesos pritrauka, bet ei, supraskite mane. Turiu dabar 1712 sukilimo. Ir dar ne visai pabaiga. Šiaip reikėtų užkasti kažką ir čia toksai keliukas eina, kuriuo atvažiavau. Tai dabar turėsiu dar 3 km pagrįžti iki savo maršruto kelio. Tai vien tik dėl šito krioklio nusukau. Tai yra, atrodo, tokiesnių vietų, kur galėčiau pasislėpti su palapinė, tai gal ir pavyks. O rytoj nusileisime į vandens lygi, nes matėt, kokie krantai aukšti, žiauriai aukšti. Tai teoriškai kaip ir turėčiau pakrantę važiuoti dalį ežero. Tai rytoj turėčiau jau pasiekti. Šiandien tai dar be šansų. Aš jau kaip ir netoli. Čia va, aš miegojau prie ant to su tuo vaizdu į slėnį. Ai, ne, maišau. Čia miegojau, tai žodžiu, šalia medano, čia kur valgiau, prie to tam klube, ir dabar čia, o rytoj jau pasieksim patį ežeriuką, išties įspūdingas labai. Nu, tenais pavalgiau šalia to krioklio, nasigoren, o dabar aš esu mandarinyne. Jo, įvažiavau į mandarinų lauką.
biški dar mašinėlės tenais važinėti, tai nenoriu labai daug šviesti. Tai čia yra tokie tarpeliai, tenais biški toliau pasistatysiu. Ir viskas, kvepia mandarinais, švieži. Ekso. Geras. Turėsim pusryčius. Jo, tai šiandien stipri žiaurė dienelė. Ir turbūt šalčiausia, hebra, 18 laipsnių. Dar tiek nėra buvę nei ryte, nei dieną, nei naktį. Niekad nėra buvę 18 laipsnių. Tai oficialiai šalčiausia naktį šioje kelionėje. Ir turbūt daugiausiai ir sukilimo 1758 per 84. Neblogai, neblogai, pavydėjau. Tai jau šią naktį ir su miegmaišiuku pilnai turbūt gal miegosiu. Nors gal tik užsiklosiu. Nežinau. Gerai. Einu statytis ir pasirinkti mandarinų. Nu štai. Po mandarinais. Truputį svėjuko, 18 laipsnių. Ir nėra uodų. Manau dėl to, kad čia yra citrusiniai vaisiai. Ir irgi tas lemia, kad nėra uodų. Bent aš taip galvoju, mano teorija. Pabandysim biškį raudonai pafilmuoti, nes pasibandžiau testą. Uždegiau šviesą, įkišau į čia ir nuėjau prie gatvės. Tai blemaškai, žinau, kad mataus visai stipriai. O su raudona šviesa, tai beveik ne. Bet žinau, kad daug kauliukų. Daug kauliukų, bet sultingi. O kvapas, tai žinau, kad kosmosas. Jo, plantacijos. Užtaikiau čia. O hebrytė, kaip pasilgo už tokios temperatūros, 18, jokios čianais drėgmės, kūnas neprakaituoja, perfect, perfect. O kad visada tai būtų, uodų nėra, bet vis tiek negaliu sau leisti tinkliuko nesekti, nes čia yra ir kitų gyvių be uodų. Skorpionai, gyvatės, driežai, šliužai, šimtakojai. Nu, žodžiu, daug kas. Na, o kalbant vaisių temą, tai šiandien pasiėmiau bananų. Nežinau, kiek čia vienetų. Kaina 95 centai. 90 euro centų. Palaukit, atvažiuoja kažkas. Įsijungsim raudoną. Raudoną nelabai matosi. Jo, tai 9 centukų. Kažkaip taip galvau, reik pasimt. Pavalgysim. Plius pagalvau, blemočki, čia tiek mandarinų, reik gal rytoj išsispausti sulčių į gertuvę. Reiks tik pagalvot, kaip čia efektyviai išsispausti. O dėl Ukrainos hebra, tai yra puslapiukas blue-yellow.lt. Ten galite prisidėti ir pagelbėti Ukrainai. Aš pats prisidėsiu irgi, nes čia kas vyksta, tai yra kosmosas visiškas. Vis dabar skaitau straipsnį, kas atnaujina informacinį. Tai žiauru, žiauru, tai prasme. Atrodo, keliauja čia kažkur kitam pasaulio gale, o šalia vos ne tau palinosi. Žmonės žūsta, kariauja. Žiauru. Tai pridėsiu nuorodą video prašymę. Ir dar, jo, video prašymę pridėsiu. Ir kas gali, tas prisidėkit. Tai ačiū, kad buvot. Ačiū, kad žiūrėjot, kad prenumeruojat. Nepamirškit pasidalinti video. Ir susitiksime rytoj, rytoj bus tikrai smagi dienelė ir įdomi, aš manau, tai prie žėriuko, gal įsimaudysim, norėčiau įsimaudyti. Prie didžiausio Sumatros ežero, tai vat, ačiū ir iki.